Toliau persėsiu į Lenkijos traukinį Mockavoje. Važiavo traukinys, kuriuo aš važiuosiu, 5122. Toks įdomus modelis traukinio. Sveiki traukinių mylėtojai, sveiki visi, kuriems patinka kelionės traukiniais ir sveikinusi su jumis iš Kauno geležinkelio stoties. Už manęs yra traukinys, kuris netrukus išvažiuos į Vilnių, o aš laukiu traukinio, kuris atvažiuos iš Vilniaus ir važiuos į Mockavą. Mano kelionė į Lenkiją, keliausiu beveik savaitę laiko traukiniais įvairiais po įvairius miestus Lenkijos ir valanda laiko dar iki mano traukinio atvykimo. Reikia sugalvoti kažką, ką čia nuveikti. Kauno geležinkelio stotyje jau ne vieną kartą esu filmavęs iš šios stoties savo vaizdo įrašus. Valandą laiko nesinori sėdėti tik laukiamojoje salėje, tai galvoju nueisiu iki Garvežio, kuris yra prie tunelio. Niekada nesu buvęs prie to Garvežio, norisi nueiti. Visada, kai čia būnu, tai vis nebūna laiko iki jo nueiti, nes pakankamai toli jisai nuo stoties pastatytas ir tai nėra patogu. Niekur kitur taip nesu matęs, kad nuo geležinkelio stoties traukinių simbolį, kuris yra tokias geležinkelio stoties papuošalas, senovinis garvežys. Ir jisai yra tokioje vietoje, kur negali keliautojai jo pamatyti. Reikia eiti gana tolokai iki jo, kad jį apžiūrėti. Bet laiko turiu, valandą laiko, taigi einu iki to garvežio. Štai jis garvežys prie pat tunelio. Tunelis už kelių metrų nuo čia. Ir tai yra sovietinis garvežys, pagamintas Luhanske, Ukrainoje, ir jo modelis yra L0814. Štai toks gražuolis. Gaila, kad negalima prieiti. Jis yra už tvoros ir neprieisi, neapžiūrinėsi, nepaliesi jo. Man patinka, kaip yra Radviliškyje. Normaliai prie stoties pastatytas, galima prieiti, netgi užlipti ant jo, pasižiūrėti į kabiną mašinisto. Čia suprantu, kad yra eksponatas, o šis Kauno, kad ir koks jisai didelis ir gražus, šis garvežys, bet jisai tokioje vietoje, kad vieną kartą gali ateiti, pasižiūrėti ir daugiau nėra iš vis jokio tikslo čia vaikščioti, nes gali jį pamatyti tik tais per tvorą. Labai ištuštėjusi tokia Kauno geležinkelio stotis, neįprasta tokiam miestui su tokia didelė geležinkelio stotimi, kada būnu ar Lenkijoje keliaunu, ar pavyzdžiui kažkokiose kitose šalyse, kur didelės traukinių stotys, tai ten visada judėjimas labai didelis, pavyzdžiui Budapeštas ar netgi Lenkijos miestai įvairūs. Užeisiu į traukinių stotį, dar man laiko geras pusvalandis, laukia šalta, tai pavaikščiosiu, parodysiu, kaip yra šioje stotyje. Galima pačiam apsitarnauti, nusipirkti kavos, gėrimų, užkandžių ir netgi gėlių. Ir sumoki kortelę, štai čia nuskanavęs prekę. Nėra jokio čia pardavėjo.
savitarna. Ekspozicija Rail Baltikos. Viskas surašyta, kiek kilometrų Lietuvoje, ilgis beveik 400 kilometrų, beveik 30 kartų. Saugesnė kelionė nei automobiliais. Parodyta Kaunas, Panevėžys, Ryga ir toliau į Taliną. Iš tikrųjų, aš kalbėjau su vienu konduktorium važiuodamas, reikia sakyti gal traukinio palydovu, važiuodamas vienu traukiniu ir klausiau, ar tikrai Panevėžį, pro Panevėžį važiuos šie traukiniai Rail Baltica. Tai sakė, nevažiuos, šalia tik tais Panevėžio, ten kažkoks bus sustojimas, pačio Panevėžio nesieks. Štai per nerį ilgiausio geležinkelio tilto Baltijos šalyse ilgis koks bus. 1,5 kilometro. Įdomu, ir va stotyje dar nuo Kalėdų išlikęs fortepijonas yra. Toksai. O šiaip stotis neturi kažkokių tai vietų, kur būtų galima užeiti, nusipirkti, pavalgyti, pasėdėti šiltai, atsigerti kavos. Ta prasme, kad tu būtum aptarnautas, kad užsisakytum maistą normalų, o ne pusfabrikačius. Ir štai kas yra, kad neveikia parašyta bagažo skyrius. Reikia kreiptis į infocentrą, tai gal ten galima palikti bagažą. Pamačiau štai tokį šunį, kažkada aš irgi turėjau būtent tokį Berno Sennenhundas. Labai gražus šuo. Ir mano šuo jau jis yra miręs, jau 2 metai. Lygiai toks pats buvo Šveicarijos kalnų šuo. Berno Sennenhundas. Tokį turėjau aš. Kiek metų pragyveno? Labai trumpai. 5 gal su pusė. Bet insultas buvo. Kas? Insultas. Su širdim kažkas jam ten negerai buvo. Nesveika pavėsija. Čia patinas, ne? Ar ne? Mergaitė? Patelė. Oi, koks gražus. Labai trumpai jie gyvena. Išvažiavo traukinys į Vilnių ir liko tik 10 minučių iki mano traukinio atvykimo. Pažiūrėkite, kiek daug yra laukiančių šio traukinio. Vis dėlto žmonių prisipildė, kad ir pirmadienį šiandieną, bet štai kiek daug žmonių, pagrindė užsieniečiai dažniausiai, kad yra ir lietuvių. Ir traukinys atvažiuoja, nuveš iki Mockavos ir toliau persėsiu į Lenkijos traukinį Mockavoje. Daug keliautojų, nesvarbu, kad pirmadienis žmonės keliauja ištisai. Reikia susirasti vietą. Vieta bet kuri, nesvarbu kokia. Einu gal į traukinio priekį. O čia galima.
Porą minučių sustojimas ir važiuojame. Sekantis sustojimas bus Kazlų Rūdoje. Susiradau štai tokią gerą vietą. Šalia manęs nieko nėra. Tai iki Mockavos taip laisvai ir nuvažiuosiu. Pravažiuosime dabar per tiltą ir paskui aš papasakosiu apie šią kelionę. Papasakosiu, į kur aš dabar važiuoju, į kokį miestą Lenkijos ir kiek visą tai kainuoja. Galima šiek tiek laisviau pakalbėti. Apšilau, atsigavau, nes buvau tikrai sušalęs, netgi Kauno geležinkelio stotyje pakankamai šalta, o pastovėjus perone nors 10 minučių, bent jau 10 minučių, tai net protas ir mintys sustengsta nuo šalčio, tai nelabai ką gali ir įsireikšti. Tai dabar jau galiu ramiai papasakoti, kur aš važiuoju. Važiuoju į Lenkijos miestą Lodzę. Tai 3. ar 4. pagal dydį Lenkijos miestas ir jis yra visai netoli nuo Varšuvos. Deja, nėra tiesioginio traukinio, kad nuo Mockavos būtų galima į Lodzę nuvažiuoti, tai aš važiuoju dabar iki Varšuvos. Varšuvos centrinėje stotyje išlipsiu ir bus 10 ar 12 minučių laiko tarpas persėsti į traukinį, kuris važiuoja iš Varšuvos į Lodzę. Jeigu aš nespėsiu į tą traukinį, nieko baisaus, po valandos yra kitas traukinys, bilieto aš nepirkau, žiūrėsiu pagal situaciją, žiema, viskas apledyja ir kaip kur stoja traukinių eismas, kaip kur vėluoja, todėl nepirkau bilieto nuo Varšuvos iki Lodzės, tai čia nėra didelė problema, jeigu ką traukinyje nusipirksiu. Buvo 2 pasirinkimai, kokiais traukiniais važiuoti, arba tuo rytiniu traukiniu, kuris yra Vilnius-Ščecinas arba Vilnius-Krokuva. Aš pasirinkau Krokuvą, nenorėjau labai anksti keltis ir važiuoti, taip kad nieko šiandien man nuo to nesudaro, vis tiek Lodzėje būsiu tik vakare ir nieko aš ten nenuveiksiu, apsistosiu ir viskas. Taigi pasirinkau Krokuvos traukinį, bilietą pirkau prieš 4 dienas ir buvo negrąžinamo bilieto kaina nuo Kauno iki Varšuvos centrinės stoties 11,90 €. Labai gera kaina, nudžiugino mane tokia kaina. Dabar jau ši kainų vadinama politika tokia išties labai gera, jeigu iš anksčiau perki bilietą, tai gali nusipirkti labai gerą kainą. Žinoma, tas bilietas bus negrąžinamas, jeigu kažkas pasikeis tavo planuose, tai negalėsi jo grąžinti, bet kaina nėra didelė, todėl verta rizikuoti. Toks modernus tualetas yra šiame traukinyje. Netgi galima su kūdikiu. Štai čia pasidedi kūdikį ir galima jį perrengti ar sauskelnes pakeisti. Labai modernus tualetas, didelis, pritaikytas neįgaliesiems. Atvažiavo traukinys į Kazlų Rūdą. Stotis yra kitoje pusėje. Matosi tik tais sena pirmoji Kazlų Rūdos stotis. Geltona. Parodysiu. Štai ši sena Kazlų Rūdos geležinkelio stotis, o nauja štai ten toliau. Stotis Marijampolė. Ne per seniausiai lankiausi Kazlų Rūdoje ir esu
apie šį miestą padaręs vaizdo įrašą. Galite, jei nematėt, kas tai pasižiūrėti. Važiavau iš Marijampolės traukiniu į Kazlų Rūdą, pavaikščiau po šį miestelį ir grįžau atgal. Būna, kad parašo man, sako, Tomai, labai tavim nusivyliau, kad pavadinai mano miestą miesteliu. Kartą Mažeikius pavadinau miesteliu. Kažkaip jau taip išeina, kad kada nedidelis tas miestas, tai man tiesiog mažybinis žodis geriau prisitaiko apibūdinti tą nedidelį miestą. Miesteliu pavadino, tai kai kurie įsižeidžia. Tas pats ir Kazlų Rūda, sakau, miestelis, nes aš jį apėjau, galima sakyti, pagrindė visas tas pagrindinės gatvės beveik per valandą laiko, nu tai ir vadinu miesteliu dėl to. O ne dėl to, kad norėdamas sumenkinti ar kažkaip tai sumažinti reikšmę to miesto. Atvažiavo traukinys į Marijampolę. Šis miestas irgi vienas iš tų, iš kurių aš dažnai važiuoju link Lenkijos krypties. Tai būtent irgi iš Marijampolės arba iš Kauno dažniausiai. Iš Marijampolės man labiau patinka važiuoti, nes yra nemokama aikštelė prie traukinių stoties, palikti automobiliui. Ir jeigu važiuosiu automobiliu, tai yra labai patogu, o Kaune dėja to nėra, reikėtų mokėti už automobilio palikimą, bet kadangi aš dabar iš vis ne su savo mašina atvažiavęs, o atvažiavau į Kauną autobusu, tai dėl to ir pasirinkau Kauną, o ne Marijampolę. Išlipa keletas keleivių, naujų, kaip matau, nei vienas neįlipo naujas keleivis ir sekantis stotis Mockava. Persėdimas bus į Lenkijos traukinį. Graži Marijampolės stotis, kaip visada, jinai džiugina mano akis, kada aš ją pamatau. Kaip matote, aš įsigijau mikrofoną, taigi galėsiu kalbėti netgi traukinyje ir netrukdyti kitiems šalia esantiems keleiviams. Nereikia garsiai kalbėti, prie pat pridedu mikrofoną ir viskas kuo puikiausiai girdisi. Buvo didelė problema, kada neturėjau mikrofono ir tiesiog ne dėl to, kad jo negalėjau nusipirkti, bet prieš tai buvusi kamera buvo nesuderinama, buvo labai sudėtinga pajungti belaidį mikrofoną, bet dabar, kada pakeičiau ir kamerą, tai ir įsigijau mikrofoną, nors man jau seniau sakė mano kanalo žiūrėtojas, toks fotografas, sako, oi Tomai, kaip tau reikia mikrofono. Prisimenu aš jo žodžius ir aš išgirdau tave ir įsigijau mikrofoną. Dabar nuo šiol bus aiškesni vaizdo įrašai, ypač kas liečia garsą, nes garsas yra labai svarbu. Ir jau po truputį pradedu jausti kelionės visą malonumą. Iš pat pradžių pirmos valandos būna jos sunkiausios, kada įsivažiuoji į tą kelionę. Sunkiausia būna galbūt, kol įsėdi į traukinį. Taip nelabai nori smegenys priimti kažkokių pokyčių ir jom yra geriau, kada ta diena yra monotoniška, o kada jeigu tik tais jas sujudini ir sakai, teks keliauti savo smegenim, tai jos nelabai nori su tuo sutikti, bet kada jau pradedi tai daryti, kada įsėdi į traukinį, pradedi važiuoti, pajunti visą tą malonumą ir būtent nejauti jau jokio diskomforto, gali puikiai keliauti, todėl savaitę laiko man bus labai gerai pakeisti aplinką, pasivažinėti, pamatyti naujus miestus, pamatyti tuos miestus, kuriuose nesu buvęs.
Būtent pasirinkau tuos miestus ir pasirinkau tik tais Lenkiją, nes šalta, visoje Europoje šalta, taip kad nėra prasmės kažkur važiuoti kitur, į Bulgariją, Rumuniją ar netgi į Turkiją. Visur šalta yra, tai šį kartą tik po Lenkiją pavažinėsiu. Pravažiuojame Šeštokus. Esu jau ne kartą kalbėjęs apie tai, kad būtent Šeštokuose traukinys nesustoja, nors praeityje tai labai buvo garsi stotis, bet šiuo metu į Šeštokus išvis nevažiuoja joks traukinys. Kas labai keista, kad netgi, tarkim, iš Kauno nevažiuoja traukinys į Šeštokus. Kokia stotis. Ir esu apie Šeštokus padaręs vaizdo įrašą, kada keliavau nuo Alytaus iki Šeštokų neveikiančių geležinkelius, kaip ir veikiantis yra, bet būtent kaip keleivinis geležinkelis yra neveikiantis. Ir Šeštokai yra labai apleisti, kas liečia geležinkelį. Taip, suprantama, miestelis, tikrai čia miestelis, jis nėra didelis, bet bent jau kažkoks traukinys, jeigu jį važiuotų, tai būtų tikrai puiku. Ir daugelio žmonių nuomonė buvo tokia, rašė komentaruose, kad labai reikėtų, kad sustotų šis traukinys, bent minutei būtų galimybė važiuoti šiuo traukiniu į Lenkiją arba link Vilniaus nuo Šeštokų. Traukinys atvyksta į Mockavą. Arba galbūt reiktų sakyti Mockava. Taip kirčiuoja traukinio mašinistas. Nežinau tiksliai kaip reikėtų, Mockava ar Mockava. Manau, nėra tai svarbu. Ir einu persėsti į kitą traukinį. Ir nėra dar traukinio iš Lenkijos. Jis vėluos greičiausiai ir tai man yra blogas ženklas. Labai yra blogai, kad jis laiku neatvažiavo, tai garantuotai, kad jisai vėluos atvažiuodamas į Varšuvos centrinę stotį. Aš pasitikslinau laiką, tai persėdimas Varšuvos centrinėje stotyje man yra 9 minutės. Tai tikrai nespėsiu, gerai, kad ir bilieto nepirkau į tą traukinį. Teks valandą laiko laukti stotyje kito traukinio. Priklausomai, kiek aš lauksiu, priklausys nuo to, kiek vėluos traukinys, kuris važiuoja į Varšuvą. Galiu va taip prisilipdyti kamerą prie stulpo. Naujai va stulpai, šiti ant perono padaryti stogeliai naujai. Tai yra labai puiku, kai tenka palaukti traukinio, o būna lietus ar sniegas. Tai yra gera apsauga, kad galima laukti ir būtent Lietuvos traukinyje, pakol atvažiuos, nes jis vis tiek stovės, jis niekur neišvažiuos, pakol neatvažiuos traukinys iš Lenkijos. Bet pastatė štai tokius stogelius. Labai gerai. Toks šilumvežis yra. Ir tai bus Lenkų, nes matau, kad Koliai užrašyta. Koliai tai kaip ir geležinkelis, Orion Koliai. Štai toks mėlynas gražus šilumvežis. Ir Mockavos stotis. Jau matau atvažiuojantį Lenkijos traukinį, vis dėlto nedaug vėluoja, maždaug apie 10 minučių. Sustojimas truks apie 20 minučių, tai tikrai, nes pakol pakeis lokomotyvą iš vienos pusės į kitą,
Bet galbūt tą vėlavimą išlygys kitose stotyse mažiau stovės. Mano 15 vagonas. Ėmiau vagoną be skyrių, kad galėčiau prie lango sėdėti ir šalia manęs nieko nebūtų. Einu į vagoną, nes perone labai šalta ir labai drėgna. Dar nesuprantu, tokiais kaip ledais sninga, toks kaip lietus būtų su ledo kristalais. Šis mano vagonas 15. Ir 82 vieta. Ši mano vieta 82. Nelabai daug lango turėsiu, bet užteks. Nors kažkiek gabaliuką, nes yra kažkur tai vietų, kur iš vis nėra lango. Pagaliau išvažiavom iš Mockavos, traukinys vėluoja 15 minučių ir dabar manęs laukia 5,5 valandų kelionė iki Varšuvos. Ką dar pastebėjau, kad šiame traukinyje anksčiau visada buvo, bet dabar nėra kažkodėl vagono restorano. Planavau nueiti į jį, bet nėra, tai nežinau, gal jį prikabins Balstogėje, gal Suvalkuose, o gal jo išvis nebus, nes paskutinį kartą, kada važiavau iš Suvalkų į Mockavą šiuo traukiniu prieš mėnesį maždaug, tai buvo vagonas restoranas, galbūt jau atsisakė, galbūt per mažai klientų lankosi, per mažai pinigų palieka, viską lemia rinkos dėsniai. Atvykome į sustojimą Trakiškės, dabar bus dokumentų tikrinimas, labai daug stovi pasieniečių, netgi kelios mašinos ir policijos, irgi automobilis yra. Jie labai rimtai žiūri dabar, kas kerta Lenkijos sieną. Aber das ist der wann gibt es das Feature? Auf WhatsApp. Diese Abknallen, nein, das ist dieses andere Feature. Suvalkų geležinkelio stotis, sustojimas apie 20 minučių, pakeis lokomotyvą į kitą pusę ir važiuosiu link Balstogės. Šiuo metu stotis yra renovuojama Suvalkų, tai kaip jie atrodo, bus atnaujinta. Irgi sena stotis, taip pačiai kaip ir Šeštokų stotis. Panašiais metais yra pastatyta apie 1899 lygtais. Bet Lenkai žmonių keleivių nepaliko be stoties, pastatė štai tokį konteinerį ir
Jame galima, viduje yra įrengtos kėdės, jame galima laukti savo traukinio. Aš jau buvau vieną kartą jame, tai tikrai patogu, šilta, yra viduje tualetas. Stipriai pradėjo lyti, einu į vagoną. Norėjau pasivaikščioti nors 10 minučių, bet labai stipriai lyja. Gal Balstogėje pavyks pasivaikščioti. Ten irgi bus taip pat ilgas sustojimas, apie 20 minučių maždaug. Policija pričiupo jaunuolį, išrašo baudą, greičiausiai dėl to, kad jisai rūkė perone, kas Lenkijoje yra griežtai draudžiama. Aš jau Balstogėje, traukinys vėluoja 5 minutės, tai ne tiek daug, yra vilties, kad vis dėlto spėsiu Varšuvoje į tą traukinį, kurį aš noriu. Ir dabar čia bus ilgas sustojimas, pasivaikščiosiu šiek tiek po peroną, dabar bus keičiamas lokomotyvas traukinio, vietoj dizelinio kabins elektrinį. Taigi sustojimas apie 20 minučių, 17:33 išvažiuoja. Daug žmonių, nerandu net vietos, kur man atsistoti, kad jums kažką papasakoti. Labai didelis toks chaosas stotyje. Priėjo moteris prie manęs, čo tai robiš. Nenori, kad aš save filmuočiau. O žmonės kažkokie pasidarė bailūs, įtarūs ir dėl visko, kas šiek tiek įtartina, tai labai stresuoja, pastebėjau. Ir Lenkijoje tas pats, ir Lietuvoje labai nėra ramybės traukiniuose ar traukinių stotyse filmuoti. Bet aš nepergyvenu, tiesiog nekreipiu dėmesio, žinau, kad man nėra draudžiama, niekam nėra draudžiama filmuoti. Jeigu tai nėra kažkoks strateginis objektas, taip kad žmonių tiesiog tokia emocija būna, pamato ir iš karto emocija, tipo, jei tu jau filmuoji, tai tu kažką blogo darai. Jei filmuoji traukinį, tai tu kažkokiam blogam tikslui, jie net neįsivaizduoja, kad gali būti paprasčiausias tikslas, kad tu savo pramogai filmuoji ir savo hobiui, o ne pakenkti kažkam, tai net neįsivaizduoju, kaip būtų galima pakenkti, kaip jie taip įsivaizduoja, tai sunkiai suvokiama. Na gerai, dabar tokia situacija iš Balstogės iki Varšuvos, traukinys važiuos be sustojimų ir jau kada būsiu arti Varšuvos, žiūrėsiu pagal laiką ir jeigu traukinys nevėluoja, tada ir nusipirksiu bilietą tiesiog jau įvažiavus į Varšuvą. Dabar prikabina kelis vagonus su kitu lokomotyvu, bet nežinau net kaip čia filmuoti, labai žmonės reaguoja įdomiai. Pavyzdžiui, kada keliavau Vokietijoje, ar Graikijoje, ar netgi Vengrijoje, nei vienas žmogus nepriėjo ir neklausė, ką tu veiki, dėl ko tu filmuoji. Netgi Vengrijoje to nėra buvę, o Vengrijoje jau daug kartų buvau, daug kartų filmavęs. O Lenkijoje ir Lietuvoje tai labai reaguoja į tai. Nu nieko, ką darysim, manau, praeis tas laikotarpis toksai įtemptas žmonėms ir daugiau taip nebereaguos. Aš einu į vagoną ir važiuoju toliau.
Varšuvos centrinė stotis. Traukinys stipriai vėlavo apie 25 minutės. Nežinau dėl kokių priežasčių, bet iš Balstogės jisai laiku išvažiavo. Tai gali būti, kad lėčiau važiavo, nes labai apledėjimas šiandien yra didelis. Visur slidu, tai greičiausiai ir bėgiai gal kokie apledėja. Tai jisai važiavo šiek tiek lėčiau turbūt. Tai aš jau taip matydamas, kad nespėsiu į traukinį po 7:12, nusipirkau bilietą, kuris yra traukiniui po 8:12 po valandos. Tai kadangi stipriai vėlavo traukinys, tai liko man pusvalandis iki traukinio, einu, pereisiu dar kažkiek po šią stotį ir eisiu ieškoti kelio, iš kurio išvažiuos traukinys į Lodzę. Aš kilsiu į viršų, pavaikščiosiu, išeisiu į lauką, biškį gryno oro noriu įkvėpti. Žinoma, kada kelios minutės yra skirtos persėdimui ir jei tas persėdimas nesurištas su atvažiuojančiu traukiniu, būna, kad surišti traukiniai, tarkim, kada atvažiuoja į Mockavą, tai nesvarbu, kiek vėluotų traukinys Lietuvoje, vis tiek traukinys lauktų, kuris važiuoja į Varšuvą. O šie traukiniai nesurišti ir tikrai nelauks, todėl nerizikavau iš anksto pirkti bilieto ir gerai padariau, reiškia, nuojauta manęs neapgavo. Varšuvos centras, įžymusis pastatas už manęs ir centralinėje Varšava, centrinėje Varšuvos geležinkelio stotis. Užeisiu į pačią stotį, parodysiu, kaip atrodo, trumpam užeisiu ir leisiuosi į apačią link peronų. O tai tokia graži stotis. Dar išlikusi kalėdinė atributika. Yra parduotuvių įvairių. Ir laukiamasis yra viršuje, nedidelis kaip tokiai stočiai. Teko man vieną kartą šioje stotyje nakvoti, tai gana taip sunku buvo. Bandžiau kažkaip prisitaikyti, kad būtų lengviau, bet nelabai pavyko atsisėsti. Tokios vietos padarytos ir va tokios kėdės. Aišku, nieks neleidžia naktį miegoti, jei kas nors užmiega, tai iš karto prisistato apsaugos darbuotojas ir žadina. O apsaugos darbuotojų čia labai daug. Jau dabar matau gal 4, 8, 9, 10 jų net matau. Einu aš geriau į apačią, į peronus, kol čia manęs jie nenukirto. Iš tikrųjų tai policija, o ne apsaugos darbuotojai. Bet naktį, kada aš nakvau šioje stotyje, tai buvo apsaugos darbuotojų. Man reikalingas 4 peronas. Ne pirmas kartas esu šioje stotyje, tai gaudausi, žinau, kur eiti. Aš tai 4 peronas. Ir ten tiesiai apačioje 8 kelias. Traukinys kažkur važiuoja. Dažnai traukiniai važiuoja ir pravažiuoja ir atvažiuoja šioje stotyje. Vis dėlto sostinė, didelis miestas Varšuva.
Pułapy. Wjedzie na tor 3 przy peronie 2. Kaip ir į mano kelią atvažiavo šis traukinys, bet nežinau, ar jis čia mano ar ne, va toj pasitikrinsiu numerius. Ne, vis dėlto ne šis traukinys. Mano traukinys yra 5122. Kainavo 24 zlotai. Bilietas antra klasė. Apie 6 eurai. O šis važiuoja Zeliona Gora. Ir traukinio numeris 1710. Šitas nuvažiuos ir tada turbūt atvažiuos man tinkamas traukinys. Netrukus išvažiuos tas traukinys į Zelioną Gorą. Nežinau net kur randasi, bet kažkur bus link Zakopanės. Išlydžiu šį traukinį, jau toj mano atvažiuos. Pasitikslinau, tai iki Lodzės reikės važiuoti valanda laiko 14 minučių. Štai atvažiavo traukinys, kuriuo aš važiuosiu, 5122. Toks įdomus modelis traukinio. Mano 16 vagonas. Ne, 6 vagonas ir 16 vieta. Pats nesirinkau, kokį davė, kokį parinko bilietą. Toks man tinka, vis tiek tik valanda laiko važiuoti. Štai ir atvykau į Lodzę, mano galutinė stotelė keliom dienom, o jau paskui važiuosiu toliau, parodysiu, kaip atrodo stotis. Tai yra pagrindinė miesto stotis, mieste yra kelios traukinių stotis. Tiksliai nežinau, kiek 3 ar 4, o gal net daugiau, bet Lodzėje taip pat yra daug stočių, taip pačiai kaip ir Varšuvoje. Labai didelė šis stotis, centrinė, dideli gabaritai, labai dideli. Žiūrėkite, kokia didelė stotis, ji milžiniška, per žmonių beveik nėra. Nėra todėl, kad traukiniai, kurie atvažiuoja į šią stotį, tai yra jų galutinė stotelė. Jie nevažiuoja toliau, tai nėra taip kaip Varšavos centrinė stotis. Pro ją traukiniai pravažiuoja ir atvažiuoja ir išvažiuoja, o į šią stotį tik atvažiuoja. Atvažiuoja, arba iš jos išvažiuoja, nėra taip, kad jinai būtų pravažiuojanti stotis. 7 minutės kelio man iki gyvenamos vietos, kur esu išsinuomavęs. Stengiuosi visada, kad netoli geležinkelio stoties išsinuomoti, kad prireikus nereiktų ilgai ieškoti. Kuklus kambariukas, kurį išsinuomavau, bendra virtuvė, bendra vonia ir tualetas, nes šiame bute yra keli tokie kambariai, 20 eurų para, 7 minutės nuo geležinkelio stoties. Čia prabūsiu 3 paras ir tada keliausiu toliau. Turiu reikalų Lodzėje, taip kad turiu padaryti tai, ką
esu užsibrėžęs.